Lepa me mashna. Nei, nei, lipt. Dzin. Kas čia buvo? Prastas. Gerai, neįtum ten bėgam. Kas čia daras? Vėl kažkas. Prie ko čia tas mirkuliavimas, tipo ryšys? Ir čia tipo su kamera, nesupratau iš. Viskas gerai. Lukai, tu čia nemiškėti. Jo, gerai. Supratai? Jo, nemiškė aš. Nebežaisiu. Nemiškės. If you wanna be my lover. O, einam į šitą. Tuščia. Nu ir nesam. Kaip psichuškiai būna tokie kambariai. Nėra išėjimo. Eik iš ten. Jis išeis, išeik iš ten, nebūk ten, man dar 5 lapelius reik paimt, neikti, eik iš ten, eis atpulom. Lukai! Žaidžiau visų žaidimą. Išjungi viską man, tuoj pat! Gerai. Girdėjai mane? Taip. Ar lygiai taip pat surėkti? Ne. Baisus žaidimas, nebežaisiu šiuo.